Labadiena, mėly bitučių grupės vaikai, tėveliai. Šiandienos užsiėmimo mums reikės balto popieriaus lapo ir ant jo nusipiešti dėlytę. Jinai gali būti įvairių spalvų ir gali būti dar didesnė nei mano. Nusipiešti dėlytę, pasidėkime ją ant žemės. Pasidėkime ant žemės dėlytę ir atsistojame. Mes būsime bitutės. Pasiruošiam. Nenabadžiausite, nesirkite, linkėjimai jums.